Sveiki, aš žurnalistas Ramūnas Jakubauskas. Esu ant vieno Karoliniškių daugiabučio stogo. Iš čia visas Vilnius kaip ant delno. Netrukus ant šio stogo turėtų budėti ir Lietuvos kariuomenės kariai. Šio pastato gyventojai gavo apie tai informuojančias žinutes. Ar girdėjote, kad ant jūsų namo stogo per NATO viršūnių susitikimą budės kariai? Žinutį gavau iš būsto. Ir kas joje buvo parašyta? Neįsigaskit, budės jūsų saugumui, taip toliau. Tik tai nesuprantu aš to žinutės ir tų karių nieko supratimo neturiu. Čia yra durnių laivas. O buvo jau karių atvažiavę čia? Nemačiau. Čia gazdina žmonės, tik su atėliu. Kam čia reikalingas ir taip toliau. Su savo to NATO jie čia išsisuksi. Nu, čia ne čianai. Tai labai daug lyderių atvažiuoja, saugumą reikia palaikyti. Ir ką čia laikyti? Kas čia puls mus? Kam mes reikalingi? Ar girdėjote, kad ant vieno iš tų namų stogo budės Lietuvos kariuomenės kariai? Ypač ant šito vat namo stogo ir ar nugrius, ar čia statoplins bus, nes dar tolkam nežino, bet bus toks įvykis. O vat draugas ar draugai, pas kurį esat, pasakojo apie tai ką nors? Taip, mes girdėjome ir jie gavo SMS žinutę apie šitą įvykį. Liepos 7 dieną, man atrodo, bus. Ir kaip, nebijote, vis tiek neįprasta taip? Aš tu norėčiau šalia pastovėti, pasižiūrėti, o tu mano draugai bijo iš tikrųjų, kad nenugriūtų namas ar dar kažką ten nepavyktų. Ar daug tokių vietų yra, kur Lietuvos kariuomenės kariai budės ant stogų? Tai ką turbūt svarbu pasakyti visų pirma, tai Lietuvos kariuomenė kartu su sąjungininkais pakankamai ženkliai prisideda prie NATO viršūnių susitikimo saugumo užtikrinimo, kas turbūt yra jau žinoma ir nepaslaptis, virš 3000 Lietuvos karių iki 1000 sąjungininkų karių prisidės prie šitos užduoties vykdymo. Gyventojai turėtų jaustis itin saugus, nes visoje Lietuvoje, tiek didžiosiose miestuose, tiek ir mažesniuose miesteliuose, gali išvysti didesnį aktyvumą karių negu įprastai, tai reiškia tiek prie tiltų, tiek prie tam tikrų saugomų objektų, tiek tose vietose, kur galbūt įprastai kariai nebūna ir pratybos nedalyvauja, kaip pavyzdžiui, ant namų stogų, tikrai galima bus išvysti Lietuvos kariuomenės karius, kurie vykdys tam tikras užduotis. Ir jeigu dar vieną dieną galbūt karių grupės neišvysim, tai kitą dieną jie dėl jiems skirtos užduoties arba dėl poreikio būti vienoje ar kitoje vietoje tikrai ten gali atsirasti. O čia tik Vilniuje kariai budės ant stogų ar ir kitur? Ir kitose vietovėse, nenorėčiau detalizuoti tų vietų, bet tikrai visoje Lietuvoje galim pamatyti, kadangi sustiprintas yra tiek oro gynybos užduočių spektras, tai reiškia tiek Lietuvos, tiek sąjungų kariai vykdys įvairias oro gynybos užduotis, tam, kad jos būtų vykdytos tinkamai, gali būti, kad Lietuvos kariuomenės karius ir sąjungų karius išvysime ir ant namų stogų. Daugiabučiai vis tiek turi savo bendrijas, ar buvo tokių, kurie neįsileido karių? Tai visą laiką be abejo mes deriname šitos veiksmus, tai nėra netikėtas dalykas. Kaip ir dabar mes matome, kad ta informacija namo gyventojų arba daugiabučio gyventojų gavo iš namų bendrijos, tai reiškia, iki tol mes tikrai bendravome, dalinomės informaciją tam, kad tai nebūtų netikėta, bet žmonės tai priimtų draugiškai, tai juk yra mūsų kariai ir to namo gyventojai, ant kurio stogo matysime, arba gyventojai matys Lietuvos kariuomenės karius, gali jaustis tikrai saugus, nes jų namas yra apsaugotas N kartų labiau negu bet kuris kitas.